ekspertai pataria. Tęsime laidą. Ekspertai pataria šiandien kalba apie genetiškai modifikuotus produktus. Darius Matas prie mikrofono. Na, o čia studijoje Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos maisto skyriaus vyriausiai specialistė Vida Jarošienė. Tad laba diena. Labą dieną. Iš tiesų, tesni maisto produktai ir kenkėjams atsparesni augalai tokių rezultatų padeda pasiekti genetinę modifikaciją. Na, kiek tokių maisto produktų užtenka ant lietuvių stalo ir ar apskritai jų ten reikėtų, mes kalbėsime šiandien laidoje. Aš gal pradėčiau labai nuo paprasto klausimo. Na, žmonės išgirdę genetiškai modifikuoti organizmai, produktai, apskritai šį pirmą dviejų žodžių junginį, iš karto labai išsigasta, vengia ir sako, kad yra labai nesveika. Ar iš tikrųjų visada reikia bijoti? Gal paminėsiu apie tai, kad šis terminas genetiškai modifikuoti organizmai iš tiesų jis yra kaip ir naujas genų inžinerijos moksle kuriamų augalų ir kurios leistinas maisto ir pašarams. Ir norėčiau pabrėžti ir pasakyti vartotojams apie tai, kad jeigu rinkoje sutinkate genetiškai modifikuotų organizmų turinčių maisto produktų, kaip pavyzdžiui, gali būti ten saldumynuose, saldainiuose, kurių sudedamųjų dalių sąraše yra įterptas komponentas sojų produktai, kurie yra pagaminti iš genetiškai modifikuotų sojų produktų. Turi būti, žinoma, aiškiai, žodžiai įsivardyjama. Ir ta veislė, kuri jau yra įterpta į tą maisto produktą, jinai yra aprobuota ir leistina ES teisės aktais. Ir manyčiau, tiesiog galbūt norėčiau ir paminėti, kad tokių produktų, kurie yra rinkoje, nereikėtų vengti, tačiau kiekvienas vartotojas, juk mes renkamės, mes skaitome literatūrą, mes domimės. Sakysime, galbūt šiuo atveju yra daug rizikingiau nusipirkti maisto produktą, kuriuose randame pesticidų ar kitų cheminių teršalų. Čia yra tokia, galbūt ir mano nuomonė, bet yra ir mokslo tokia nuomonė. Šiandieną mokslininkai apie tai daug kalba. Kodėl apskritai maistas yra genetiškai modifikuojamas? Ką tai suteikia? Genų inžinerija visumoje yra nauja mokslo šaka. Jinai pasaulyje egzistuoja gal daugiau nei 20 metų. Ir genų, sakysime, įterpimas, kaip gauti genetiškai modifikuotą produktą. Tai mokslininkai vadovaujasi genų inžinierija ir tiesiog vieno augalo geną įterpia į kito augalo geno sėklą ir taip gauna naują produktą, ar tai sakysime augalų veislę, kuri natūraliai gamtoje nesiranda. Tik tai, kaip minėjau, šituo naujų mokslo pagalba visi šitie produktai yra išrandami ir jie yra įteisinami ES teisės aktais ir kurie yra numatyti ar leistini, sakysim, maistui ar pašarams gaminti. Noriu paminėti, kad tokių augalų yra ganėtinai nemažai, kurie yra įteisinti. Ir vėlgi yra labai svarbu, kad mokslininkai per vieną mėnesį šito įteisinimo tikrai netlieka. Tai dirba keletą metų, kol įsitikina, kad ta veislė, kuri jau yra genetiškai modifikuota, jinai gali būti naudojama žmonių mityboje, galima ją naudoti kitų produktų gamyboje. Ir jeigu jau į rinką patenka, galima teikti, kad jinai yra saugi. Man teko naršyti, ruošintis laidai įvairius komentarus ir straipsnius ir užklydo mano akis ties tokių gal na, skirstimų, kad modifikacija genetinė būna taip pat skirtinga. Ir pavyzdžiui, buvo paminėta, kad cheminė modifikacija, pavyzdžiui, koks nors modifikuotas krakmolas yra visai kas kita nei genetiniai modifikuoti maisto produktai. Ir iš tikrųjų, genetiškai modifikuoto krakmolo yra labai daug sudėtyje įvairių maisto produktų. Kuogi čia skiriasi ta modifikacija? Norėčiau galbūt šį kartą jūs pataisyti. Tai ne genetiškai modifikuotas krakmolas, tai yra
modifikuotas krakmolas, kuris, pavyzdžiui, gali būti ir iš įvairių augalų gaunamas tas krakmolas, ir kukurūzų, ir bulvių krakmolas. Jis yra vadinamas modifikuotas, kadangi jis yra apdorotas, jis yra išvalytas įvairiomis, galbūt ir cheminėmis priemonėmis, tam tikromis technologijomis, kad tas produktas būtų šviesus, baltas ir būtų ir jis yra, žinoma, naudojamas maisto produktų tiek viešojo maitinimo patiekalams gaminti, tiek padažams, tiek kitiems. Tačiau norėčiau vėlgi pabrėžti, kad nereikėtų sumaišyti to termino modifikuotas krakmolas ir terminas genetiškai modifikuotas krakmolas. Jeigu būtų genetiškai modifikuotas krakmolas, tai jau tas augalas būtų dirbtinu būdu sukuriamas naujas ir jis turėtų būti pavadintas kaip genetiškai modifikuotas produktas, kuris gamtoje neatsiranda, o bulvė užauginama gamtoje natūraliu būdu ir iš jos gaminami modifikuoti krakmolai. Ar daug yra tokių maisto produktų lietuviškų parduotuvių lentynose, kurie yra na, genetiškai modifikuoti arba turi tokių dalyje savo sudėties? Norėčiau dar pabrėžti, kad Valstybinė maisto ir veterinarijos tarnyba nuo 2001 metų, kai įsigaliojo genetiškai modifikuotų organizmų įstatymas, mums buvo suteiktas pareigojimas kontroliuoti, kad teisingai būtų paženklinami genetiškai modifikuoti maisto produktai. Ir tiesiog vartotojai labai dažnai mums skambindavo, domėdavosi, kiek yra rinkoje tokių produktų. Ir mes tiesiog savo gerų tokių norų, kad vartotojas gautų pilnesnį informaciją, keletą metų analizavome rinką ir tiesiog tuo sąrašus skelbdavome Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos internetinėme puslapyje, kur vartotojai galėdavo susipažinti. Tačiau noriu vėlgi pabrėžti, kad metai iš metų, palyginus statistiką nuo 2005 metų iki šių metų, šių produktų sumažėjo ženkliai. Kažkada buvo 2008 metais iki 300 pavadinimų. Anksčiau gamintojai gamino ir kulinarinius gaminius, kuriuose naudojo genetiškai modifikuotą sojo aliejų ir tiesiog jų skaičius siekdavo net iki 200 pavadinimų. Tačiau šiandieną vėlgi didžiosios parduotuvės, didžiųjų parduotuvių centrai buvo priėmę tokią savo iniciatyvą neprekiauti genetiškai modifikuotų organizmų turinčių maisto produktais. Ir tokiu būdu ir gamybininkai tiesiog atsisakė naudoti, kuriant tiek konditerijos gaminius, tiek kulinarijos gaminius, naudoti žaliavas, kuriuose yra genetiškai modifikuotų produktų. Lietuvoje pagrindinė tokia žaliava ir vyravo jau nuo 2005 metų, tai buvo sojo aliejus pagamintas iš genetiškai modifikuotų sojų produktų. Kaip ir minėjau, tą aliejų naudojo ir konditeriai, ir kulinarijos tai yra gamintojai kulinarinių gaminių, bet šiandieną stengiasi gamybininkai nebenaudoti tų žaliavų. Tačiau, kaip jūs paklausėte, ar šiandieną rinkoje jų yra daug, tačiau norėčiau pasakyti vartotojams, tai buvo mūsų padarytas toks sąrašėlis ir paskelbtas, tai 16 metų pabaigoje ir buvom nustatę, kad rinkoje yra 5 pavadinimų sojo aliejai, kurie parduodami kaimo parduotuvėlėse. Kaip ir minėjau, didėjai prekybos centrai atsisakė prekiauti ir tiesiog prieš tai dar buvo norima išskirti lentynas specialias, bet kadangi tų produktų netiek daug, jie prekiaujami yra kartu su kitais produktais, nes tokių teisės aktų nėra, kad čia būtų taikoma atskira lentyna parduotuvėje, kad juos išskirti. Svarbiausia yra vartotojui, kad produktai būtų paženklinti. Kaip ir minėjau,
minėjau, aliejų yra labai nebedaug, gal 5 pavadinimų, o saldumynai atkeliauja iš Turkijos, iš Ukrainos, tai yra importo kontrolė vykdoma pas mus labai griežtai ir tiesiog gauname skubiųjų pranešimų apie pašarus ir maisto, jeigu jie yra nesaugus, mes tiesiog išanalizuojame tokius pranešimus ir tyrėme tokius produktus, kur tiesiog išvelgiame, kad jie kelia riziką. Importo metu mes praeitais metais ištyrėme virš 200 pavadinimų produktų ir tik 2 konditerijos gaminiuose, tai yra saldainiuose iš Ukrainos, nustatėme pažeidimus, kad ženklinime nebuvo nurodyti sojų produktai, kurie yra genetiškai modifikuoti. Tokios siuntos yra sulaikomos, kol gamintojas arba įvežėjas arba importuotojas perženklina teisės aktų nustatytą tvarką, kad vartotojas aiškiai matytų, kad tikrai tuose saldumynuose yra sojo aliejus arba sojo lecitinas pagamintas iš genetiškai modifikuotų sojo pupelių. Aš klausytojams priminsiu, šiandien laidoje ekspertai patarė, kalbame apie genetiškai modifikuotus produktus, kiek jų yra Lietuvoje ir kodėl apskritai yra modifikuojami maisto produktai. Apie tai mes kalbame su Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos maisto skyriaus vyriausiaja specialiste Vida Jarošiene. Padarykime trumpą pertrauką ir pratęsim pokalbį visai netrukus. Ekspertai patarė. Tęsime pokalbį, ekspertai patarė, šiandien gilinasi į genetiškai modifikuotų produktų temą, kiekgi tokių produktų yra lietuviškose lentynose, kodėl apskritai jie tokie yra kuriami. Mano pašnekovė Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos maisto skyriaus vyriausioji specialistė Vida Jarošienė. Prieš pat pertrauką kalbėjome, kad išties labai nedaug Lietuvoje yra tokių produktų lentynose, minėti saldumynus, keletą rūšių, aliejus. Kodėl taip yra? Ar čia tik tai Lietuvos yra išskirtinumas, ar iš tikrųjų tų maisto produktų ir kitose šalyse, kaip Europoje, yra žymiai mažiau? Noriu paminėti, kad mes Lietuva esame tiesiog net ir valstybinės institucijos, kada gauname vertinti kitų šalių pateiktą naują kokią tai veislę genetiniai modifikacijai patvirtinti, ar ten maistui ar pašarams. Lietuva tiesiog laikosi tos pozicijos, kad mes nepritarėme naujų veislių sukūrimui genetiškai modifikuotų. Tiesiog mūsų vartotojai irgi yra apsiskaitę, labai dabar daug žino apie genetiškai modifikuotus maisto produktus ir tiesiog atlikus tyrimus buvo tiesiog nustatyta prieš porą metų, kad daugiau nei 65% Lietuvos gyventojų nepritaria genetiškai modifikuotų maisto produktų įteisinimui, ar ten naujų veislių įteisinimui, arba jų ten plėtojimui kartu. Ir gamintojai, kaip matote, tiesiog ir didėjai centrai, ir IMI, ir Maxima, ir kiti tiesiog priėmė tokį sprendimą, kad neprekiauti genetiškai modifikuotų organizmų turinčių maisto produktų. Tai vėlgi tiesiog yra atsižvelgiama į vartotojų norus, betgi mūsų pagrindinė valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos užduotis yra, kad tas produktas, kuris yra leistinas ir kuris patenka į rinką, jis turi būti paženklintas teisingai, kaip ir numato ES teisės aktai. Jeigu, sakysime, saldumynas ir jis savo sudedamųjų dalių sąraše turi sojų lecitino ir jeigu jis yra genetiškai modifikuotas, turi būti aiškiai žodžiais ir įvardinta sojų lecitino pagamintas iš genetiškai modifikuotų sojų produktų. Jokių būdų negali būti trumpiniai. Pilna formuluotė turėtų Pilna formuluotė, kad vartotojas galėtų rinktis, kad vartotojas galėtų paskaityti, ar tikrai yra genetiškai modifikuotų kokiame tai produkte komponentų. Tiesiog mes visada vertiname mūsų vartotojus, vertiname jų nusiskundimus ir dėl to labai plačiai apie genetiškai modifikuotus organizmus rašome ir savo puslapyje ir visada teikiame informaciją spaudai, kuo daugiau tokios informacijos žinotų kiekvienas mūsų Lietuvoje gyvenantis žmogus, ar ten jaunas, ar ten senas. Tiesiog ta sritis yra nauja ir mums ją reikėtų ir toliau taip pat atsakingai kontroliuoti kiekvieną importuotoją.
Ir tiesiog mes tai darome ir kasmet tų mėginių skaičius nemažėja, bet mes tiesiog ir rinką stebime. Tiesiog visus jautriausius produktus, kurie skirti mažiems vaikams, pagal privalomųjų mūsų mėginių patvirtintą planą, tiesiog analizuojame ir imame iš rinkos mėginius, kurie mums kelia tokį, kaip pasakyti, o gal ten ir yra genetiškai modifikuotų organizmų, kaip ir vaikų maistelis. Vaikų maistelis irgi yra gaminamas iš sojų produktų. Ir tiesiog mes bandome ieškoti, ar tikrai teisingai, kad ir kitų šalių, kad ir Europos valstybių gaunamos prekės būtų teisingai paženklintos. Tačiau noriu paminėti, jau keletą metų iš eilės atliekame virš 30 tokių mėginių rizikingų ir nepavyksta mums rasti kol kas pažeidimų, tai tuo irgi džiaugiamės. Reiškia, kontrolė yra užtikrinta ir stipri. Dabar jūs vėl mane pataisykit, nes aš tom savokom galiu ir suklysti. Štai pavyzdžiui, tie žmonės, kurie renkasi mėsos produktus, kartais taip pat baiminasi, kad tie gyvuliai buvo maitinami, šeriami, naudojant taip pat genetiškai modifikuotą pašarą, jeigu aš neklystu. Ar tai reiškia, kad tokie mėsos produktai taip pat yra genetiškai modifikuoti, ar iš tikrųjų tai nepersiduoda? Taip, su pašarais irgi yra vykdoma didelė stebėsena, kontrolė, kitaip tariant, mano kolegos irgi kontroliuoja atkeliaujančius pašarus į Lietuvą, ypač kukurūzų, sojų produktus, ir minėti mėginiai taip pat keliauja į mūsų Nacionalinio maisto ir rizikos vertinimo institutą, genetiškai modifikuotų organizmų skyrių, kuri yra tyriami tokie produktai. Ir pagal teisės aktus, jeigu juose yra genetinė modifikacija, jie turi būti taip pat paženklinti, kad sakysime, sojų produktas, kuris skirtas gyvūnų pašarams, jis yra pagamintas iš genetiškai modifikuotų sojų produktų. Taip ištyrus ten virš 20 mėginių, kiek pamenu, yra nustatyta 5, kurie nebuvo paženklinti, tačiau teisės aktai pareigoja tokius produktus ženklinti ir kad, sakysime, koks tai augintojas gyvulių, kad matytų, ar tie produktai genetiškai modifikuoti, skirti pašarams ar negenetiškai. Tačiau vėlgi nemanyčiau, kad reikėtų tiesiog vartotojams baimintis, valgant mėsos gaminius ar pieno produktus ar kiaušinius. Mokslininkai yra įrodę ir mūsų instituto laboratorijos specialistai tiesiog labai domisi ir atlieka įvairius tyrimus, ar persiduoda minėta genetiškai modifikuoti organizmai į mėsą, į pieną, į kiaušinius. Tikrai nepersiduoda, tačiau, kaip minėjau, tie pašarai turi būti ženklinami, nes yra daug ūkių, kurie turi ir ekologiškus, sakysime, augina produktus, ten, sakysime, maitindami ekologiškais pašarais, ir tiesiog būtinumas yra, kad ženklinti, kad matytų ir kad nesumaišytų, sakysim, tas partijas. Jūs minėjote, kad kontrolė yra vykdoma, po 30 mėginių regės ar ne, per metus atliekate. Čia pašarų turiu omeny, dėl pašarų. Taip, bet tarkim, grįžtų prie maisto produktų, sakėte, kontrolė yra vykdoma ir tų maisto produktų tikrai nėra Lietuvoje labai daug. Vis tik šiais laikais gyvename tokios, jau ir atviros valstybės sienomis, kuomet žmonės gali lengvai keliauti, atsivežti maisto iš kitų šalių arba iš atostogų, galų gale pirkti ne tik prekybos centruose, tačiau taip pat ir turgavietėse. Ar štai ten maistas yra lygiai taip pat kontroliuojamas ir ar saugu yra pirkti, tarkim, vat? Turgavietėse maistas taip pat turi būti irgi paženklintas, turi turėti savo atsekamumą. Negali, kad, sakysime, iš namų atsinešęs ir pasigaminęs kokį tai maisto produktą, parduoti turgavietėje be jokio ženklinimo, neturint maisto tvarkymo pažymėjimo, gamintojas negali gaminti ir parduoti, kaip sakant, kitam asmeniui, o ne naudoti savo šeimoje.
Čia teisės aktai irgi numato, kad tokia veikla, kad ir mažos įmonėlės užsiimančios, jos yra kontroliuojamos ir jos turi būti registruojamos, arba tai yra turi turėti maisto tvarkymo pažymėjimą. Jos yra mums žinomos. Žodžiu, saugumas jūsų rankose ir jūsų rankos pasiekė visur, kur žmonės beprekiautų maisto gaminiais. Taip, norėčiau dar pasakyti šiandieną, kad ir mūsų tiesiog valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos administracija šiandieną irgi tiesiog deda didelį indėlį į tai, kad būtų supaprastinti reikalavimai, ypač mažoms įmonėlėms, kurios nori užsiimti tą veiklą. Ir tiesiog mes kuriame teisės aktus, kad jie galėtų vadovautis jais, supaprastintos taisyklės mažoms, kaip pavyzdžiui, paminėsiu, galbūt ir duonos įmonėms šiandieną yra jau baigiamos rengti, taip kad galima bus, kas jau norės įsigyti ir savo namų valdoje, tiesiog bus jiems palengvinimas, kaip tai įsitvirtinti ir kaip tai kurti tokią įmonėlę. Žinoma, žaliavos gali atkeliauti genetiškai modifikuotos ir tas mažas įmonėlės ir jie apie tai turi žinoti. Tarp pabaigai labai trumpas klausimas. Dažnai yra manoma, nežinau, čia toks mitas, arba galbūt ir tiesa, genetiškai modifikuoti produktai yra pigesni. Ar iš tikrųjų tai lemia kainą? Kainų politikoje kažkaip mes nelabai dalyvaujame, nes čia ne mūsų funkcija, tačiau kadangi Lietuvoje labai mažai tokių produktų, aš tiesiog nepastebiu, kad tie saldainiai, kuriuose yra, sakysime, atvežtiniai iš Ukrainos arba Turkijos ir pas mus rinkoje laisvai parduodami, kad jie būtų pigesni, tiesiog pati asmeniškai nepastebėjau. Kągi, dėkoju Jums už pokalbį ir dėkoju visiems klausytojams, kurie buvote kartu su laida Ekspertai Pataria. Aš priminsiu, šiandien laidoje kalbėjome su Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos maisto skyriaus vyriausia specialiste Vida Jarošienė. Ačiū Jums. Ačiū. O žinių radijo klausytojams primenu, kad visas žinių radijo laidas galime ne tik klausyti, bet taip pat ir žiūrėti, atsisiuntus išmanėje mobilėje programėlė, kurią galite rasti elektroniniuose parduotuvėse App Store ir Google Play. Aš Darius Matas, linkiu Jums gražios dienos. Ekspertai pataria.